Materialus pasaulis patirtis gera, bet nugyventi visą gyvenimą materialistų kvailystė. Manęs nebedomina demoniški žmonės, egoizmas, pinigai, turtas, technologijos, blizgučiai, šašlykai ir taip toliau. Jūs nebeturite ką pasiūlyti. Jums trūksta dvasinių žinių, o demoniškas žmogus neperneša dvasinių žinių. Jis bėga nuo jų. Jis nieko nenori girdėti apie tai. Duok jam geriau pinigų. O kad jo siela kentės dvasinės kančias šitame ar kitame kūne už savo nuodėmes, jam tai nesvarbu. Gyventi dėl mokesčių absurdas. Jeigu aš apgaudinėju, tai aš bijosiu apgavikų. Jeigu aš melagis, aš bijosiu melagių. Jeigu aš veidmainis, aš bijosiu veidmainių ir taip toliau. Todėl labai svarbu domėtis demoniškomis savybėmis, atpažinti jas savyje ir kituose. Pavyzdžiui, dvasingi žmonės visi vegetarai. Demoniški žmonės mėsavalgiai. Demoniški žmonės pikti, pavydūs, skūpūs, geidulingi, kreipiasi į tave tik tada, kada jam blogai. Savanaudžiai, egoistai, tinginiai dėti pastangas keistis į gerą. Kitaip pasakius, jie planetos vėžys. Jiems aktualu žemiški turtai ir valdžia prieš vyrą, žmoną, darbininką, vaiką, valstybę ir taip toliau. Jie bando įvairiausiais būdais įvilioti tave, kad gauti naudos iš tavęs. Iš pradžių apsimeta gerais ir supratingais, gudravimais bando pakabinti tave. Tikslas – nauda sau. Jie mėgsta žiūrėti psichiką žalojančius filmus, Končitos serialus ir taip toliau, kad galėtų mokintis gudravimo meno, kad neįtartum jų gudravimo, apsimeta nekaltais, kvaileliais, netyčiniais pasisakymais, gudrauja iš toli, kad nesukeltų jokio įtarimo. Jeigu tau pasakyti tiesą, ko iš tavęs tikimasi, tu pabėgsi. Pradžioje sako komplimentus, po to
netyčia užsimena, kad gerai būtų tas ar anas, ir taip po vieną laiptelį lipama tau ant sprando. Duoda kyšį ar kitą turtą, jų tikslas tavo paklusnumas. Ir jeigu tu jam pasakai, kad tavo noras tai kenkimas gamtai, gyvūnui ar kitam, atsakoma, aš pajuokavau, arba kokias čia nesąmones kalbi. Prasideda pykčio pliūpsniai ir taip toliau. Priklausomai ant kiek velniūkštis valdo save. Dažniausiai jie iškart susijaudina, įsižeidžia, supyksta, kerštas, karas ir taip toliau. Kiti puola į depresiją, reikia išgerti tabletę, nes nevyksta planas pagal juos. Ko verkia dvasingi žmonės, jie iš to juokiasi ir niekina. Dievas mums davė viską, kas geriausia, o į ką pavertė bedieviai žmonės.